Į viešojo kalbėjimo pamoką netrukus sugrįšime. Trumpam persikelkime į radio centrą, kur kelių dalyvių laukia nedidelis žinių patikrinimas ir sumanumo egzaminas. Ankstyvas penktadienio rytas. Nerimaujančios Žaneta, Dana ir Vilma spėlioja, kokių staigmenų ir klausimų sulauks tiesioginėme radio eteryje. Apie Kubilių galiu viską pasakyti. Primename, kad kiekvieną penktadienio rytą radio centro laidoje Atsibusk su Vyteniu lankosi po tris Misis Lietuva dalyves. Vytenio vien moteriškų žavesių papirkti nepavyks. Išdaigininkas turi paruošęs ir šmaikščių klausimų, ir netikėtų užduočių. Mielas viešnės, melonų, buškiai, čia žodžiu, labas. Labas. Metus skirtingais kvepalais. Pristatom Daną Kuncevičiūtę. Labas rytas. Labas rytas. Kaip vadinamas mažiausiai saldintas putojantis vynas? Brutas. Mėgsti išgerti, Daną, matau, klausyk. Aš skiriu gerus gėrimus nuo blogų. Laidos vedėjas Vytenis kartu su prodiuseriu Ernestu apie gėrimus nusimanančioms moterims sugalvojo užduotį, išduosiančią, ar jos yra geros šeimininkės. Gražiosios radio centro viešnios turės savo išpuoselėtus nagelius ir nosytes įbesti į nežinia ką. Sudaryk dabar dėželę. Oi, ką jauti? Wow. Ką jauti, tu kalbėk. Kažkas kystoje, akte. Čia ne Ernesto tikrai. Čia yra grūdėtoji varškė. Šaunolė! Košė grūdė, bet tai bravo, va tai klausyk, gliauk. Neblok mikrofono. Vilma Gumbelevičienė. Gerai perskaičiau, taip? Gumbelevičienė. Taip. Labas rytas. Labas, 32 metų kaunietė Vilma. Čia parašyta trijų vaikučių mama. Taip. Eik. Taip. Netikiu. Ir visi mano, neįvaikinti. Savo vyrą vadina nestandartiniu lietuviu. Vilma, ką reiškia nestandartinis lietuvis? Na, ne tas, kur grįžęs iš darbo, atsikemša butelį alaus, žiūri televizorių ir nereaguoja tai, kas vyksta aplinkui. Labai padeda buityje, daro valgyt, prižiūri vaikus. Visai kaip aš, šaunuolis. Atsidarau dėžutę. Oi, ko, šis triba kokia nors, nesupratau. Dabar ragauti man. Prašau. Kvapas tik kaip kečupą būtų. Kečupas. Nu, ne? Klausyk, nu, tai. Kečupas, firminis radio centro kečupas. Liuks. Kokios spalvos mano akis? Mėlynos. Ne. Žalios. Nu, bet nesiskai. Gražios. O! Oi, kažkas tokio nemalonaus. O viešpatė, o Jėzus, koks jausmas bjaurus. Kažkoks kaip sūris išsilydė. Nu, dar pasistengiu. Jausmas dar labai, sakiau. labai nekoks. Toks tysiantis. Nu, aš nežinau, nu gali paraga. Ne, ragaus negalim. O, Jėzus, ir čia yra. Geras. Ačiū, kad davėt žalią vištieną. Susipažinęs, iškamantinėjęs ir keistais maisto produktais pavaišinęs viešnės, Vytenis pristato savo favoritę. Iš jį aplankiusios trijulės palikusią geriausią įspūdį. Aš šiandien savo prioritetą skyriau Vilmai. Visos gražios, visos protingos, visos liūks, bet Vilma vienintelė paminėjo vyrą. Supratau, kad gerai ten pas juos viskas.